Žiūrėjau interviu į Maksvyčio Odangau kanalės pas Justą Naulicką ir man iš viso to pokalbio vienas sakinys krito jausis. Jisai sako, būčiau gerai pagalvojęs reiti į rinktinę, jeigu būčiau žinojęs, kad taip sunkiai rinksis ją žaidėjai. Jis sako, nėra priekaištų dėl Europos čempionato pernai, bet kas vyksta šiemet. Ir tokia situacija dviprasmiška. Ar galim sakyti, kad žaidėjai kažkiek kišo pavolų trenerį? Atsakingas tai treneris už rezultatus, o nesusirenka tai žaidėjai. Kazi, nemyškį bato, nuvažiuok, laimė kažką. Būtų, nebūtų, esi jau rinktiniai, vadovauji rinktiniai. Aš būčiau tą, nebūčiau tą, man čia, tai žinai, tokį pasakymą girdė. Tai reikėjo nueiti ir atsistatydinti tada.